Trečiasis takelis Mindaugas Sadauskas. Ir varžovai iš Izraelio, Singapūro, Turkijos, Honkongo, Švedijos, Estijos, Paragvajaus, Čekijos ir Suomijos. Na, nėra tik tai Estijos sportininkom starte. Taigi Mindaugas Sadauskas ten aukščiau, trečiajame takelėje žalia kepuraitė ir atrodo Mindaugas bent jau tarp lyderių yra, šiuo metu netgi ir pirmauja. Švedas Kristoferis Karlsenas penktame takelėje šalia lietuvio. Sadauskas, Karlsenas ir Honkongo atstovas trečioje vietoje. Tiesa, tie skirtumai yra labai nedideli. 23 ir 48 šimtosios tokia yra Mindaugo Sadausko pradžia. Na, šį plaukimą reikia laimėti, norint tikėtis vilčių dalyvauti ir toliau. Ir Mindaugas Sadauskas yra arti tos, finišuoja pirmas 49 ir 49 šimtosios sekundės. Neblogas laikas, geriausias sezono rezultatas, tiesa, neasmeninis rekordas. Iki jo Mindaugui trūksta 23 šimtųjų sekundės. Na ir jau daug plaukikų, distancija įveikia greičiau nei per 50 sekundžių ir dabar devintasis atrankos plaukimas, skirstytie ir lyderiai prasidės nuo dešimtojo. Na, su tokiu rezultatu sunku, aišku, Mindaugui Sadauskui tikėtis vietos pusfinalyje, bet pasižiūrėsime, palaukime